Sveiki, esu Austėja iš Qbuilds ir sveiki atvykę į dar vieną tech naujienų epizodą. Šį kartą mūsų rubrika vadinsis Kur leisim pinigus 2024 metais remiantis CS naujienomis. Apšviečiame jūs. Praeitą savaitę vyko visiems gerai žinomas, gal kas ir patys gyvai stebėjot, CES renginys Las Vegase. Buvo pristatyta begalė skirtingų įmonių išradimų ir žinoma dar vienas Xbox valdiklis, apie kurį mes jau daugiau nešnekėsim, nes yra svarbesnių naujienų. Pradėkim nuo pačios svarbiausios ir nuostabiausios naujienos visiems žaidėjams bei kompiuterių entuziastams. MSI pristatė savo naująją vaizdo plokščių seriją Super. Kaip ir viename iš anksčiau išleistų naujienų epizodų minėjome, Nvidia GeForce RTX Cam 8 Super, RTX Cam 7 Ti Super ir RTX Cam 7 Super serijos vaizdo plokštės. Visose užtikrintas pažangus aušinimas, didesnis našumas ir naujausios technologijos. Naudojant DLSS 7 iš 8 pikselių gali būti sukurti dirbtinio intelekto pagalba, o tai pagreitina spindulių sekimą net iki 4 kartų ir užtikrina daug geresnę vaizdo kokybę. Ir aš likau visiškam šoke, sužinojus, kiek jos kainuos. Ta prasme, RTX Cam 8 Super vaizdo plokštė bus tik 999 eurai. Jaučiu, kad jos taip greitai neliks kaip naujų Apple telefonų ir reikės laukti eilėse. Ji turėtų išeiti sausio 30 dieną. Tai būkit pasiruošę, nes sausio 30 jau labai greitai. Beje, nenubėgant dar nuo vaizdo plokščių, verta paminėti ir išskirtinę MSI GeForce RTX Cam 8 Super 16 GB Expert seriją, kuri savo dizainu primena Nvidia Founders Edition vaizdo plokštę arba tiesiog daugumos mašinų priekinės groteles. Joje integruota unikali vėdinimo sistema, kurioje vienas ventiliatorius įtraukia vėsų orą, o kitas išstumia šiltą orą. Speciali Zero Frozer technologija užtikrins, kad vaizdo plokštė ilsėsis, kol dirbsite tik darbalaukyje. Skamba kaip puikia vaizdo plokštė, kurios tikrai verta palaukti. Dabar šiek tiek iššokam į AMD daržą. Pagaliau oficialiai paskelbta apie AMD Radeon RX 7600 XT vaizdo plokštę. Pagrindinis skirtumas nuo RX 7600 yra padidinta galia ir dvigubai daugiau VRAM. Ji sukurta 1080p raiškai, bet patogiai jausis ir 1440p su FSR 3 technologija. Ji bus išleista sausio 24 ir spėjama, kad kainuos apie 270 eurų. AMD šiais metais pristatė Ryzen 8000G procesorių su 8 Zen 4 branduoliais ir Radeon 780M mobiliosios grafikos čipu. Buvo paminėta, kad žaidžiant ant 1080p tokius demanding žaidimus kaip Alan Wake 2 ir Cyberpunk, procesorius siekia 60 FPS. Be jokios vaizdo plokštės. Jų kaina bus apie 300 eurų. MSI pristatė savo motininę plokštę Project Zero, kurios visos 24 jungtis yra dedamos gale, kad nereikėtų į priekį vesti jokių laidų. OMG, for real? Jau seniai galvojau, kaip būtų gerai, jei tie laidai nebegadintų visos kompiuterio išvaizdos. Tad ši motininė visiems nekenčiantiems netvarkingų laidų, ypač tokiems kaip Tautvilas. MSI išleido ir daugiau motininių plokščių, tad jei norit pasidomėti daugiau, visi linkai bus sudėti apačioje. Deepcool išleido naujas CH610 mini ITX dėžes, kurios iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti labai mažytės, tačiau juose tikrai tilps daugiau įrangos nei galite įsivaizduoti. Tilps iki 172 mm kūleris, 3 laizdų vaizdo plokštė, bet koks maitinimo blokas, modernus I/O, pavyzdžiui 2A tipo USB ir 1C tipo prievadas, tinklelis priekyje, viršuje ir gale užtikrins gerą oro srautą ir vėsins viduje esančius komponentus. Dėžė viršuje net turi rankeną, kad galėtumėt pasiimti savo mini kompiuterį kur tik norit. Kompiuterio dėžė bus juodos ir baltos spalvos. Jei matėt mūsų reels apie naują Asus ProArt motininę, kurią įdėjome į savo video editorių, tai dabar galėsite įsigyti ir šios linijos dėžes. Asus išleido PA602 ProArt kompiuterio dėžę. Jie atkeliauja su jau integruotais 200 mm ventiliatoriais priekyje. Gali talpinti net 420 mm radiatorių. Dėžėje užtikrinamas puikus aušinimas, nes atsižvelgiama, kad bus daug dirbama prie kompiuterio be perstojo. Taip pat įdomus dalykas. Šone esantis indikatorius, kuris primins, kada reikia išvalyti dulkių filtrą esantį priekį. Ir dar porą gražuolių. Turbūt prisimenat mūsų naujienų epizode kažkada minėtą Montec dėžę su lenktu stiklu priekyje. Tai dabar šį nuostabų sprendimą MSI pritaikė ir savo kompiuterių dėžėms. Susipažinkit su MSI MEG Maestro 700 LPG. Ji palaiko iki eATX motininės ir yra specialiai pritaikyta prieš tai minėtoms naujausioms Project Zero motininėms plokštėms, kurių jungtis yra tik gale. Žinoma, už tokį grožį reikės pakloti nemažą pinigų sumelę. Tikimasi, kad jis sieks apie 360 eurų. Be to, MSI pristatė ir Magpano M100R PZ
stulbinančią dėžę su 270 laipsnių panoraminiu grūdinto stiklo skydeliu, kad jau tikrai matytumėt viską, kas viduje. Mac Panel atkeliauja su 3 iš anksto sumontuotais 120 mm ventiliatoriai šone ir vienu 120 mm ventiliatoriumi gale. Galėsite rinktis iš juodos ir baltos spalvos. Kuleriai. Naujasis Deepcool Assassin 4S aušintuvas, trumpai tariant, kompaktiškesnė Assassin 4 versija. Skiriasi vėdinimo konstrukcija. Įdiegtas vienas 140 mm ventiliatorius vietoj 2. Galima bus perjungti ekstremalų arba tylųjį režimą. Aušintuvas puikiai suderinamas su visais naujausiais Intel ir AMD procesoriais. Deepcool Assassin 4S netrukus bus galima įsigyti tiek baltos, tiek juodos spalvos. Deepcool taip pat pristato savo naujausius Mystique 420 mm, 360 mm ir 240 mm IO aušintuvus, pasižyminčius aukščiausios klasės vėdinimu ir dizainu. Per integruotą 2,8 colių IPS skystųjų kristalų ekraną galima bus matyti arba svarbiausius kompiuterio rodmenis, arba tiesiog smagius gifus. Šiuose IO aušintuvuose integruotas 4 kartos siurblys, kaip iš Teletubbių, ir naudojami FT12SE ir FT14FDB ventiliatoriai, kad tiek esamos, tiek būsimos procesorių kartos būtų tinkamai aušinamos. MSI taip pat pristatė naująjį Mac Core Liquid A360AO aušintuvą. Jo išskirtinis bruožas – padidintas vario paviršius, kuris padeda maksimaliai perduoti šilumą net iš naujausios kartos procesorių. Taip pat procesoriaus temperatūrą mažina ir viduje esantis siurbliukas, kuris tolygiai paskirsto sušildytą ir atvėsusi vandenį po aušintuvą. Trifazis variklis sumažina vibraciją ir triukšmą bei užtikrina aušintuvo ilgaamžiškumą. Mac Core Liquid skirtas tik LG A1700 ir AM5 procesoriams ir yra komplektuojamas su ARGB šviečiančiais ventiliatoriais. Dami savo Project Zero seriją, MSI taip pat išleido ir ventiliatorius, kurie susijungia magnetais, be jokių laidų tarp jų. Panašiai kaip Lienli. Prie komplekte esančio ventiliatorių kontrolerio galima prijungti net 18 ventiliatorių. Juos galima suskirstyti į 2 grupės, kad efektyviau valdytumėte oro srautą. Dėl specialios tvirtinimo struktūros ventiliatoriai veikia itin tyliai. Esant 2000 apsukų per minutę greičiai, triukšmo lygis išlieka apie 28,7 decibelai. MSI pristatė pirmąjį nešiojamą žaidimų kompiuterį MSI Claw su naujausiu Intel Core Ultra procesoriumi, ergonomiškesniu dizainu ir USB-C Thunderbolt palaikymu. Nors LCD ekranas nusileidžia OLED'ui, tačiau šio nešiojamo žaidimų kompiuterio pagrindinis kozeris yra specifikacijos. Jis bus pristatytas vėliau šiais metais ir kainuos apie 640 €. Sony pristatė didžiausią naujieną iš visų. Bendradarbiaudami su Siemens sukūrė XR virtualios realybės akinius su aukščiausios klasės specifikacijomis ir patraukliu Sony dizainu. Jos skirtos ne plačiai auditorijai, bet savo srities profesionalams, tokiems kaip inžinieriams ir dizaineriams. Tam, kad padėtų jiems susikurti erdvinį vaizdą, paspartinti produktų kūrimą ir sutaupytų daugiau laiko. Visa tai bus įgyvendinta su technologija vadinama skaitmeniniai dvyniai ir komplektuojama su Siemens programinės įrangos paketais kaip Siemens NX Immersive Designer. Jei jūs gazdina visi tie virtualios realybės akiniai ir jų išvaizda, šie X-Real 2 Ultra akiniai, primentantis paprastus akinius nuo saulės, bus jūsų išsigelbėjimas. 2 priekyje esančių 3D kamerų dėka galite pilnai nuskanuoti aplinką ir net sekti, kur yra jūsų ranka. Visa tai vainikuoja platesnis žiūrėjimo kampas per 1080p OLED ekranus. Kaip minėjome savo praeitame naujienų epizode, kad LG erzino, jog išleis naują monitorių su tokia pačia Dual Hertz technologija kaip Asus ROG OLED, tai taip jie ir padarė. Pristatom naujų telaitį LG 4K OLED, aš pavadinimą šitą nesakysiu, 32 colių žaidimų monitorių su Ultra Gear su 240 Hz atnaujinimo dažniu. Jame taip pat yra dvigubo atnaujinimo dažnio funkcija, kuri leis vienu mygtuko paspaudimu perjungti į 1080p su 480 Hz dažniu. LG teigia, kad ekranas pasieks 1300 nitų ryškumą, žodžiu neprilygstamą. Nors LG dar nepaskelbė išsamios informacijos apie monitorių kainas ir prieinamumą, tačiau augant OLED žaidimų monitorių sąrašui, jo kaina spėjama bus itin patraukli. Asus tiesiog nustelbė visus, pristatydami 3 naujus monitorius, iš kurių 2 gali pasiekti net 480 Hz atnaujinimo dažnį. Panašiai kaip LG, Asus turės 2 režimų 32 colių OLED monitorių, galinti pasiūlyti 240 Hz atnaujinimo dažnį esant 4K arba 480 Hz esant 1080p raiškai. Ir 27 colių
1440p OLED monitorių, kuris gali veikti 480 Hz atnaujinimo dažniu. Ar įsivaizduojat? Na ir trečias monitorius, kurį jie pristatė, buvo lenktas 39 colių 240 Hz OLEDas, kurio didžiausias HDR ryškumas yra net 1300 nitų. Visose trijose monitoriuose yra trečios kartos plokštės, kurių didžiausias ryškumas pagerintas apie 30%, žiūrėjimo kampas 20% ir daugiau apsaugos nuo perdegimo, nes juk OLEDai. Deja, bet kol kas nei tikslios išleidimo datos, nei kainus Asusas nepaskelbė. Nors Alienware Trim 4 QD OLED buvo geriausias žaidimų monitorius, kurį galite nusipirkti beveik 2 metus, net esant dideliai konkurencijai, mums kilo klausimas. Ką dar buvo galima pagerinti? Padidintas spalvų tikslumas, ryškumas, didesnis atnaujinimo dažnis ir mažesnė kaina. Išskirtinis stovas su šešiakampiu pagrindu, kuris beveik neužima vietos ant stalo, tačiau yra ganėtinai tvirtas. Ir kam OCD yra ties tvarkingais laidais, juos puikiai galima pravesti per stovą į apačią. Po monitoriumi turėsite porą DisplayPort 1.4 jungčių ir vieną HDMI 2.1 prievadą. Jo kaina turėtų siekti apie 820 €. Dar vienas Alienware, vėl pavadinimą šitą tikrai nesakysiu, 31,5 colio 4K QD OLED monitorius. Skelbiama kaip greičiausias pasaulyje 4K OLED, leidžiantis bet kokiam žaidimui, kurį žaidžiate, atrodyti ir veikti kuo puikiausiai. Iki šiol 4K monitoriuje nematytas 240 Hz atnaujinimo dažnis ir 0,03 milisekundžių atsako laikas. Galėsite žaisti nuo geriausių kompiuterinių PS5 ir Xbox Series X žaidimų. Dėl 140 pikselių colyje ekranas gali pasiekti net 99% spalvų gamos, o tai lemia itin sodrias spalvas. Ir jo kaina labai faina. Tik 1100 €. Pagaliau turėsiu su kuo žaisti Valorantą. Nuo šiol dirbtinio intelekto pagalba žaidimai nebebus tokie pat kaip anksčiau. Jei pavargote girdėti tas pačias veikėjų dialogo eilutes, ta era pagaliau baigėsi. Su nauja Nvidia AI platforma, Avatar Cloud Engine platforma, NPCs dabar galės atsakyti į jūsų klausimus kaip tikri žmonės ir palaikyti pokalbį. Bendradarbiaudama su geriausiais žaidimų kūrėjais, įskaitant Charisma AI ir NetEase Games, Nvidia siūlo visiškai kitokią žaidimų ateitį. SM1 Slim yra pirmoji Satechi mechaninė klaviatūra. 75% mygtukų išdėstymas, žemo profilio rudi jungikliai, nuimami klavišų dangteliai ir reguliuojamas baltas foninis apšvietimas. Be Bluetooth klaviatūroje yra 2,4 GHz USB imtuvas, kurį galite belaidžiu būdu prijungti prie kito įrenginio. O pati klaviatūra gali prisijungti prie 4 įrenginių - nešiojamo kompiuterio, planšetės ar telefono. Satechi klaviatūra suderinama su macOS, iPadOS, iOS, Windows OS ir Google Chrome OS. Pirmoji Hyde klaviatūra pasižymė tikrai unikaliu dizainu. Ji man primena tą Xbox kontrolerį, kurį pristatėm viename iš naujienų epizodų ir kuris primena pigius žaislus iš mugės. Šį efektą sukuria polikarbonato apvalkalas, dar kitaip vadinamas Crystal Bubble, kuris turi daugybę RGB šviesos diodų ir šviečia ne tik aplink klavišus, bet ir skaidrios klaviatūros apačioje. Šviesas galėsite valdyti su specialia Hyde Nexus programinė įranga. Jos kaina sieks apie 160 €. Tiek naujienų ir naujų produktų šią savaitę. Pristatėm tikrai begalę, tai manau išsirinksit tai, kas patiks labiausia. Mes irgi jau ieškom, ką čia gero nusipirkti. Ir ačiū dar kartą labai, kad žiūrėjot mūsų naujienų epizodą. Nepamirškit pasubscribinti mūsų kanalą, palaikinti šį video, jei norit matyti daugiau. Palikit komentaruose, ką patys manot apie naujus produktus, kas patiko labiausiai ir ką žadat nusipirkti. Prisijunkite mūsų Discordo serverį, pasiekit mūsų socialiniuose tinkluose, žodžiu, all the jazz ir susitiksim kitą savaitę. Iki.